treneri, tai su eilinė pergalė, galima sakyti, jau tik sunkiai pradėjot. Kas ten atsitiko? Po to perlūžėt, atrodo, jau labai lengvai. Jo, netoleruotina, kai mes ruošiamės kelis veiksmus dieną prieš, kur varžovai yra stiprus ir ten prasileidžiam pirmus taškus kelias atakas. Tai tas yra netoleruotina, bet šiandien šiaip aplamai per rungtynės realiai viską prametėm, ką galėjom, matot patys procentus. Kažkur gal norėjom įeiti rungtynės ir per 5 minutes sudaužyti varžovą. Taip nebūna LKL ir taip niekada nebus, nepaisant, kas prieš ką žaidžia. Aš apie visą lygą šneku. Tai šiandien mes labai nekantrus buvom, energija liejusi per kraštus, turbūt matėsi tiek toj pačioj arenoj, tiek ant aikštelės. Kreditus turi duoti antroji rungtynių pusėj, nes smagu, kad pagaliau atėjo tos rungtynės, kur perlaužėm rungtynės per gynybą. Turiu išskirti Dževiną, turiu išskirti Ardžiai ir turiu išskirti Margo, kurie tikrai darė gerą darbą gynyboje ir tą pavyzdį rodė komandos draugam. Neturėtume mes jaudintis apie polimą, tai yra adresuoju tą patį ir žaidėjams, turėtume jaudintis apie gynybą, artimiausios jau rungtynės rimtos laukia, tai nebus to stebuklingo mygtuko, mes paspausim ir staiga padarysim ir ten pražangas, kur reikia, ir tuos topus gynybinius slemiamus rungtynėse, kur reikia, to nebus, jeigu mes jų šiandien nepadarom, mes jų nepadarysim visą sezoną, tai tas yra labai svarbu suprasti čia ir dabar ir nedaryt žaidėjams savo patiems nuolaidų. Nieko čia lengvo niekas neatiduos ir visi prieš mus kausimės, bet mes turim tuos visus 50-50 momentus mes turim laimėti. Mes turim nuo tokį mindsetą turėti, o kai bus, pamatysim. Kietas žaidimas gynyboje, ten Margiriui liepėt prasižengt, į kamuolį perėmė, paskui užmetė, ten sumetė 2 taškus. 3 maži žmonės, tokia tendencija pasidarė, ilgai labai žaidėt su 3 mažais. Greit bėgt galima ir apsigint pavyksta nuo varžovų didesnių žmonių. Jo, tas norim žaisti tą tokį gyvą krepšinį ir nestatišką, norim prisitaikyti ir prie mūsų publikos, prie fanų, jie nori vėl ne tų kažkokių taškų ten papildomų, jie nori to veiksmo, to gyvo krepšinio, tą mes skiepijam ir žaidėjams, taip, dažnai buvom su 3 mažais, atsiminkit, kad Radzevičiaus nėra, bet žaidėjai, kurie šiandien žaidė, tikrai kuom, bet energija negaliu skūstis, tas yra labai gražu, bet sakau, kai Rubinas eina ir nueina į kairę ranką, arba Danusevičius paustina nosį krapštydamas iš pokrepšį įmetą, tai nu, nepošia tas paprasčiausiai to ir negalim to praleisti pro akis, reikia tą garsę išnekėti ir tą naikinti. Kuo greičiau, kad tas virusas neįsiskverbtų į sekančias rungtynės ir paskui dar sekančias ir tai taps kažkoks blogas įprotis. To mes negalim leisti ir čia jau mūsų darbas trenerių, kad tą naikint kiek įmanoma greičiau, tas pikdžiolės. Ką sakėt pertraukos metu, vat kas lėmė 3. kėlinio tą spurtą, kai iš minusą išėjo tik plius? Pagrinde mes didelių taktinių sprendimų nekeitėm, pagrinde buvo esmė, kad labai esam nekantrus. Ką jau ir sakiau, kad mes norėjom, atrodo, vienu veiksmu juos visiškai nudaužti. Taip sakau, taip nebūna. Kažkada reikia tos kantrybės, kažkada reikia tos ir šalto proto pas žaidėjus. Ir ką žaidėjus galiu pagirti vienintelį dėl polimo, tai kad eliminavom Pavelką atakuodami jį. Surinko jis greit pražangas ir čia žaidėjai tikrai buvo susikoncentravę. Ta ir per didžią pertrauką akcentavom, kad jį toliau atakuot ir šiaip daugiau kantrybės norėjom. Mes norim bėgti, bet nenorim mes džeginti tų metimų labai ankstyvų ir nelogiškų. Tai yra irgi ne tas, ką mes dirbam, čia ne apie mūsų sistemą. Mačio pabaigoje varžovo aikštės gynyba nenustebino turbūt jau. Ne, matėm prieš tai rungtynės, kad jie su Jonava ir net pradėjo nuo pat rungtynių pradžių, tai tam buvom pasiruošę. Žinom, kokį kūną jie turi po krepšiu ir tam buvom pasiruošę, bet šiandien ne tik prieš zoną, bet ir prieš asmenę daug metimų nesumetėm, bet bus tų rungtynių, sakau, nesijaudinam dėl to, svarbu mes randam tos metimus ir turim daug gerų metimų, tie metimai prapliups. 3 žmonės nežaidė, negaliu nepaklausti, kada grįši į rikiuotę. Galim klausti, bet visą laiką norisi daugiau dėmesio ir pagarbos tiem žaidėjom, kurie šiandien žaidė, nes tikrai šiandien daug tos energijos išlėjo ir mes turėtume apie juos daugiau kalbėti. Čia, žinot, nieko asmeniško, bet nu, maždaug esam išleidę, kada kas grįžta ir liktai visi pagal planus, gal tik Oskaras
kažkiek nesitikėjom, kad tokia bus rimtesnė, tai jis gal 2-3 savaitės maksimum, o visa kita pagal planą tiek su Echodu, tiek su Suradzevičiu. FIBA ant nosės, lieka su Mažeikis, mačas dėliosi tiesiog kažką, bandysite jau kažkokius variantus, vis tiek prancūzai fiziška komanda. Labiausiai pirmoji sezono pusė akcentas yra į save, fokusas yra į save, kaip mes žaidžiam, ką mes žaidžiam ir ką mes norim išgauti, kokį įgūdį norim išgauti, kokį įprotį norim išgauti ir kokią intenciją norim išgauti. Tai labiausiai akcentuojamės į tai, o sekantis akcentas, jeigu mes į Mažeikius eisim galvodami apie Dižoną, tai bus pirmas pralaimėjimas. Tikėkimės, ką ten bus. Treneri Keitui Hornsby, kol kas sunku įsivažiuoti, ar turit kažkokį taip aiškinimą? Turiu labai paprastai, jis prameta metimus savo ir tie metimai sukris ir jisai tik tai turėtų, mes jėmėm, kad jisai būtų abiejose aikštelės pusėse ir jisai turėtų visų pirma pasikelt save gynyboje, o tie metimai jie ateis, mes niekada nekeičiam žaidėjo, jeigu jis prameta metimą, jokių problemų mes su juo neturim, mums reikia tokio labiau patyrusio žaidėjo. Tokio žaidėjo, kuris galėtų keisti rungtynės per 2 minutės, taip, dar to nebuvo šį sezoną, bet sezonas dar tik prasideda, jokių mes čia panikų nedarom, žinom, kokį gerą žaidėją turim ir net to nebejojam. Trenerį klubo paliko vienas pagrindinių žmonių, Donatas Zavackas, kiek jums tai buvo netikėta? Jo, netikėta, nėra kas slėpt, bet čia yra žmogaus pasirinkimas, darbo pasiūlymas ir kas aš toks, kad aš komentuočiau tai. O mes darbas nestoja, viskas juda toliau, mums kaip be būtų reikia rungtynės laimėti, kas be teitų, naujas, tai čia nieks to nesikeičia, o šiaip nieks nesikeičia. Ir komandoje, pačioje organizacijoje nieko nėra svarbiau, nieko nėra viršesnio už pačią organizaciją ir už pačias mūsų klubo atsovavimės spalvas, tai nėra nepakeičiamų. Kiek tai yra didžiulio netektis klubui? Nemanau, žiūrėsim naują kandidatą ir čia žinai, tik tai laikas parodys. Ar teko su Donato kalbėti apie išvykimą? Jo, teko kažkiek kalbėti, aš iš jo daug gavęs gero ir visą laik buvo pagarba apie mumis, jeigu apie mūsų santykius šnekant, tas pats išliks ir toliau, nieko nesikeičia, čia yra žmogiškas pasirinkimas, sakau, aš tokių negaliu aš komentuoti, čia jisai pats pasirinko tarp mūsų, sakau, jisai man labai daug padėjo, buvo daug diskusijų kažkada, buvo daug ginčių su juo, bet viskas buvo vardan komandos ir atidirbo jis iki paskutinės dienos sąžiningai. Rungtynių metu turėjo tokį smagų pokalbį su Džonu Deivisu, apie ką jisai tenais buvo, ar ten šiaip pajokavimas kažkoks, ne, tiesiog apie tą situaciją? Nieko, šiaip smagu, kad žaidėjai kalbasi, pajokavom apie vieną situaciją, apie pražangas, kažkokias pigesnės, kad vienur pigiau švilpia, kitur to kontakto leidžia daugiau, tiesiog apie žaidybinės situacijas pasijokiam ir tiek nieko specialaus. Visom komandom kol kas metat virš 90 taškų ir šiaip sakėt, kad šį sezoną ryto komanda bus įvairesnė, ar tuom ir pasireiškia tas įvairumas, kad rytas įvairiau gali pelnyti taškus ir jų renka daug kiekvienos rungtynėse? Įvairesnė turėjau menį dėl to, kad nėra taip paprasta prieš rungtynės best pirštų į vieną žaidėją ir sustabdykim jį ir turėsim šansų laimėti. Jo, galit sustabdyti ar Jay, bet tada bus kiti žaidėjai, kitiems žaidėjams daugiau laisvės. Sustabdyki Justiną, bus vėl kitiems žaidėjams. Tai tą aš turėjau labiau omenyje, kad esam labiau universalesni polime ir įdomesni gynyboje, nes aš manau, kad iš šitos jaunos komandos galima išgauti gynyboje žymiai daugiau, negu kol kas mes demonstruojame. Very short. Turnovers, rebound. What's happened? Not enough experience. Maybe not ready to play against pressure. You know, it's a constant full court press and you must start faster, react faster. Get open more, just fundamental things. But you started so solid. Yes, I agree. We stayed on the plan. We moved the ball. We drive and kick. And after that, I think it's a short rotation between a small guy. Carlos went out. We lose this dynamic to attack the paint and then pass out. And then ball stops. When ball stops, it was heavy to score easy baskets or even find the open shot. And but the problem was that
We couldn't control this mid-court situations when they got just ease baskets and get energy out of this. So we must be ready. What about Karolis? What about Antoine Walker? He played just Karolis is injured. He got a shoulder injury. Antoine Walker at this time not ready to play that level. So to produce like we expect. So does Bradica? Injured. And Eimantas came out of sickness, so that was pretty tough to play 40 minutes with such a high energy. Karolis dislocated his shoulder. He will be absent about 6 weeks. How big is this loss for the team? You already know? Yes. How long? Oh, very good information. I didn't know that. We all try to manage something, so we must manage. When I wanted to ask about Paulius Danusevičius, he had a good first half today, a good few games already this season. What do you think is the next step in his development? What he should improve next? For him, I think it's body, talent, no limit if he can figure out his mindset. So then he can be a high-level player. You started the season 1-3, but it seems that Šiauliai is giving up a lot of energy and just these mistakes that you are mentioning keeping you from winning. Is it a bit sorry for you that you didn't have those wins against Jonava, against other teams? I don't know what to say. So, yes, we play close games. We try to play as good as we can. I mean, from energy side, from energy standpoint, I believe we can play good defense. We can stay on the plan. We can stay disciplined. But like I said, defense and offense comes together. It's not separately. Yeah. So same transition defense, points, turnovers, decision making. If you look at our players who played in LKL like main role, we have few. So rest of the team we played like Wolves, even Jonava, Šeškus is playing in LKL, I don't know, 6, 7, 8 years, having the ball in hands like 30 minutes every game. I mean, yes, that's maybe is a example, but we play David Zgailius, Janavičius. They know the league. They are here. They are just main guys in the team. You know, we gotta come with. We didn't get anybody experience. I mean, Lithuanian who was in playoff team, who was in winning team before that. So, and we need to put extra energy. So you produce more energy. At some point, you play short rotation. Guys just tired, you know, and that's not easy. And as soon as you tired, you got this turnovers and the game goes different rhythm. So from our side, we need to work. We need to work and we need to manage. We need to find a way how to help each other more.